Sveiki 15 min skaitytojai, sveiki Facebook'o sekėjai. Šiandien 15 min studijoje kalbėsime su aplinkos ministru Kęstučiu Navicku. Labadiena. Labadiena. Kalbėsime mes apie atliekų rūšiavimo gamyklas Lietuvoje. Skaitytojim priminsiu, kad 15 min išleido seriją straipsnių pavadinimų šiukšlynų milijonieriai ir iš tiesų už 127 milijonus Europos Sąjungos lėšų Lietuvoje buvo pastatyta 10 atliekų rūšiavimo gamyklų. Net 93 milijonai pateko 8 verslininkų valdomams įmonėms ir tos gamyklos dėja yra gana toli nuo savo projektinių pajėgumų ir veikia neefektyviai. Taigi gal pradėkime nuo to ministra, kaip jūs pats vertinat visą šitą situaciją? Na, situaciją aš vertinu neigiamai, ta pasme, kas yra jūsų straipsnių cikle parodė, tai iš tikrųjų kyla daug klausimų, dėl tos priežasties mes ir paprašėme generalinės prokuratūros pagalbos, nes neturime galimybės įvertinti galimų faktų arba tų faktų, kuriuos jūs išdėsite, nes tai yra ikiteisminio tyrimo objektas iš kitos pusės. Na, kai buvo tokių kalbų, kai aš pradėjau dirbti ypatingai dėl keletą aspektų. Vienas iš to, kodėl mechaninio biologinio apdorojimo įrenginių statybose buvo pasirinktas tas variantas, kad ir statytojas iš karto turi būti, ir to pačiu jisai turi eksploatuoti. Man tas iš tikrųjų pirmas klausimas buvo kilęs. Ten įvairių atsakymų girdėjo, bet dabar tikiuosi, kad turėsime net ir, labai tikiuosi, kad turėsime ir teisininkų įvertinimą, ko labai norėtųsi. Nes tas kelia bijonė, nes nu, jie labiau visų pirma dėl pačios logikos nutrūkimo, nes statybininkų yra vienos kompetencijos, o kad statybininkai eksploatuotų ir vykdytų atliekų tvarkymo užduotis jau yra skamba keistai. Tai va, šitie dalykai kilo ir ačiū, kad dar kartą iškėlėt ir tas eisime gilyn. Tai jum yra žinoma, kad tai yra būtent Valentino Mazuronio konkrečiai šitas sprendimas ir jisai teigia, kad čia yra labai geras sprendimas, nes tada operatoriai yra atskirti nuo tvarkymo centrų, viskas nėra vienose rankose, bet jūs sakot, kad jum taip pat kelia bejonių šitas dalykas, kad vienas viešas pirkimas ir operavimo paslaugoms ir statyboms, ar ne? Taip, tai tas ten, kaip pasakyti, kad atskirta operatoriaus ir atliekų tvarkyto, čia diskutuotinas klausimas, aš keliu klausimą kitą, kodėl statytojas yra tas pats juridinis asmuo, kuris turi ir toliau tvarkyti atliekas, kodėl ta pati kompetencija, sakykime, statybininko permetama atliekų tvarkymą arba atvirkščiai, ar atliekų tvarkytojas yra geras statybininkas. Na šitas, man klausimas kilo taip, tai yra Valentino Mazuronio sprendimas 13 metais pabaigoj ir konkrečiai šitas sritį koravo ir ministerija buvo darbo partijos, nedarbo tvarkos ir teisingumo partijos dispozicija ir šitie klausimai natūraliai kyla. Ko jūs tiksliai prašot ištirti maždaug generalinės prokuratūros teisėsaugos? Teisėsaugos prašom ištirti tuos jūsų paminėtus faktus ar aplinkybės, kuriuose galėtų būti galimi susitarimai dėl paramos skirstytojų, ar nebuvo finansavimo taisyklės pritaikytos. Na, tokių dalykų, kuriuose tikrai kyla daug klausimų, nes pinigai nemaži, kuravimo sritis yra plati ir šito vietoj norisi skaidrumo. Iš kitos pusės reikia nepamiršti, kad tai vienas dalykas yra politinė vadovybė, kitas dalykas yra dar likę ir darbuotojai, kurie dirba. Na, tai norėtųsi matyti bendrą vaizdą ir tikrai nuo tų sąsojų, asociacijų išsivalyti, jeigu bus kažkokie faktai. Aš norėjau jūsų ir klausti, nes taip, politinė vadovybė pasikeitė, bet tarkim departamentų vadovai, na, arba buvę departamentų vadovai, atliekų departamento buvusi vadovė, o dabar yra patarėja, berods, na, likė ministerijos struktūroje realiai daug žmonių, kurie kūrė šitą sistemą, na, taip, galbūt jie vykdė politinį sprendimą, bet jie dažnai irgi buvo prisidėję prie to, ar kažkaip tai ministerija galbūt net kažkokį vidinį tyrimą pradės, ar ne, būtent dėl darbuotojų, kurie liko. Atliekų departamento buvusi vadovė nebedirba, noriu tai sakyti, senokai, gal prieš porą mėnesių susitarėm. Čia apie ponę Karosienę. Taip. Tai jos jau nebėra ministerija. Jos nebėra ministerija. Mes tyliai ramiai dirbame tą linkmę ir tikrai. O čia dėl
Kokių priežasčių gal galite atskleisti? Na, priežasčių tai pirmiausia, kad buvo tikrai pozicija sudaryta dirbtinai ir šitai pozicijai nebuvo užduočių ir man galvoti kaip ministrui, kad turi daryti darbuotojas, nes to nesinorėjo, tai šito vietoje taip. O žinote, čia su tom atliekų tvarkymu, tai ten dar tikrai yra didelis kamuolys, kurį po truputį vyniojam. Ir turiu mintį pirmiausiai ir per tas reguliacijas, nes yra spastų, kuriuos aš matau, ne visus galiu vardinti, bet kalbant apie MBA, yra spastai visų pirma dėl to, kad yra panaudota europinė parama ir mes dabar, jeigu taip drastiškai ir taip, kaip turėtų būti ten kai kuriuos, nu, ypatingai tie, kurie renginiai, sakykime, nevykdo užduočių uždarinėjim, tada natūralu, kam pereina našta, pereis gyventojams, ar gyventojai kalti, nu nelabai, tai dėl to ieškau sprendimų. Kiti spastai, kurie mane visiškai nustebino, irgi pradėjus dirbti ir irgi susijęs su MBA, tai yra ir irgi pakankamai gudrus, tai yra dėl to pačio operatoriaus buvimo. Taip pat ta pati partija ir pakeitusi ir išplėtusi reikalavimus, kad būtų rūšiuojamas ir antrinės žaliavos. Ir kas atsitinka? Antrinės žaliavos yra iš tikrųjų daugumoje yra gamintojų importuotų atsakomybė, tai yra pakuotės. Ir gamintojų importuotojai, mes su jais buvom kelis kartus susėdę, jie nesurenka tų užduočių ir mes sakome, ar jūs būtumėt suinteresuoti prisidėti finansiškai, ta prasme, išpirkti tas atlikas, kurios išrušiuotos. Iš esmės yra taip, bet kam eina pilnai, ne gyventojams, o operatoriai. Tai yra antris pastai, kuriuose mes taip pat atsitraukiam, nes nu, tai nedirbsime mes dabar operatorių pelnams, nes tikrai atrodo keistai. Tai tų spastų yra nemažai paspęsta ir šito vietoj bandome vienai per kitaip iš jų išeiti ar apsispręsti. Tai dėl MBA tikimės kokybinio peržiūrimo, nes kitais metais turim rengti atliekų tvarkymo planą. Ir tikrai norisi dokumento ilgalaikio, o ne tokio, kad, tarkim, mūsų pasibaigus kadencijai ateitų ir vėl kažkokie būtų interesai. Na, tai matytųsi aiškus planas, kur mes einam, kiek mes siekime, kad pirminis rušiavimas yra vis tiek pirminis rušiavimas. Na, tą reikia įvardinti ir kad paskui būtų sunkiau nuo to atsispirti. Bet gal galite išplėsti vieną jūsų atsakymo dalį, kur jūs sakėte, buvusios tos pačios partijos, tai kaip aš suprantu, tvarkos ir teisingumo sprendimu buvo išplėstos gamyklos funkcijos iki antrinio rušiavimo, tai prieš tai antrinio rušiavimo net nebuvo planuojama. Pirminis sumanimas buvo ir bendrinė esmė yra biologiškai skaidžių atliekų atskirimas iš bendros srauto, tačiau vėlesniuose taisyklėse, bent jau ką aš matau iš savo dokumentų, yra pakeista išplėsta iki antrinio rūšiavimo tikslų. Bet antrinis rūšiavimas dabar, vidutiniškai visos gamyklos atrenka apie 3% antrinių žaliavų. Tai yra lygiai toks pats tonų kiekis per metus, kaip ir visa užstato sistema, 16 tūkstančių tonų. Atrodo, kai kuriuose net įsipareigojimuose operatorių buvo parašyta, kad jie turi iki 10% atrinkti antrinių žaliavų, kad atrinka ten 3, 2 ir taip toliau, kai kur net 0, ten 0,4. Kaip jums atrodo, kodėl taip yra? Tai vienas dalykas, iš tikrųjų, ką jūs minėte dėl sutarčių įsipareigojimų, tai aš negaliu komentuoti, mes dabar paprašėm, kad būtų atliktas tyrimas, kiek vykdo pagal tai, kiek yra finansavimo sutartys, jau numatyti tikslai, bet aš noriu grįžti pirminė idėja, kuri eina jau nuo senų metų, buvo tai biologiniai skaičių atlikų atskirimas, o čia yra dar vienas pastai, kuriuos mes irgi radome, tai yra tai, kad na, tos bioskaidžios atliekos yra dvi problemos. Vienas yra, kad jos atskiriamos, bet jos yra labai užterštos. Na, ir tada kokia prasmė, nes nu, jos išdžiovina, kai kur iškauna biodujas, o paskui jūs tiekina į savartyną, arba greičiausiai jos keliaus į deginimą. Na, tai mato tokia, man tik kada atrodo, kad mes padarėm įrenginius, kurie maltų orą, nu, ta prasme, kažkam gamintų, sukurtų darbo vietas, tai šita dalis yra tikrai nepuošia, o ką mes ir norime pasakyti, iš tikrųjų, būtent dabar, tam pačiam naujam planetai, jeigu žmonės
solidariai rušiuos virtuvės atliekas, tai tom buvo tikrai nereikės nei vienos. Na tai ir tada natūralu turi bent jau per tai mažėti sąnaudos. Aišku, tų patirčių yra ir žinome, kad didmiesčiuose tai nevyksta ir greičiausiai nevyksta, na, bet pažiūrėsim, vis tiek reikia koncentruotis į pirminį rūšiavimą. Ir pirminį rūšiavimą buvo noras visada ir mes, kai aš buvau žalių idėjame ir kitose nevyriausybinės organizacijos, visada kalbėjom, turi būti pirminis. Na, paskui kažkas sugalvojo, kad mechanizmai padarys už mus darbą kokybiškiau, dabar turim to 10 mechanizmų ir matome, kad kokybiškiau nepadaro. Tai ar jums atrodo tas sprendimas, kad įtraukti antrinės žaliavas iš viso buvo logiškas, ar jo reikėjo, jeigu 3 procentus atrenka antrinių žaliavų? Tai gal ne toks ir didelis procentas, kaip sakė. Nedidelis procentas jie galėtų, aš manau, kad išplėsti, nes ten yra tokių keistų dalykų, kaip smulkaus plastiko frakcijos nukeliauja į neva bioskaidžias dalis, nes vėlgi yra tas užduotis 30 procentus atrušiuoti, tai tada kad to svorio gautum, tai ten pasirušiu ar nemažai plastiko, šiaip objektyviai žiūrint, reikėtų matyti peržiūrėti užduotis pagal kiekvieną MBA ir kur yra plastikas, tą plastiką išskirti. Bet ką aš noriu pabrėžti, kad tas nu, dar turiu grįžti prie to paties, jeigu, o kas toliau, tai tada kurie tą plastiką, ar jie sugebės jį perimti kaip žaliavą, greičiausia ne, kaip pakuotę. Na, mes nesam per daug suinteresuoti, nes tada mes privacininkam verslui kurtume pelnus, o mūsų tikslas buvo, ir aš tą deklaravau, ir tuo šventai tikėjau, kad jeigu mes šitoj vietoj sutartume su pakuočių administratoriais, kad jie paima tas pakuotės ir tada turėtų mažėti tarifas, dėja to negaliu padaryti ten, kur yra operatoriai. Kalbant apie tas pačias bioskaidžias atlikas, apie kurias jau kalbėjom, tai mes, kai nagrinėjom šitų gamyklų veiklą, atrodė visiškas nonsensas. Buvo kalbėta prieš statant gamyklas ir kad va dabar tai atlikos nebekeliausi savartynai jums dirbti, artėja savartynų tuštėjimo metas, kaip buvo skelbiama. Bet realiai, tai tos bioskaidžios atlikos, na, didelė dalis atliekų ir taip keliauja į savartynus kaip netinkamos, apie 30 procentų vidutiniškai. Bioskaidžios atlikos vėl keliauja į savartynus. Ar yra koks nors sprendimo būdas šitam? Sprendimo būdą, pats įdėliausias sprendimo būdas, kurį ir įvarnau, tai kad virtuvės atliekas mes turėtume, nu, 19 metais turėsim, kad žmonės gyventojai jas atskirtų. Tai jeigu mes pasiekėm tuos tikslus, kuriuos ten reikia 30 procentų, duok dieve, pagal svorį, na tai tada tikrai galėtume ramia širdim uždaryti tas visas MBA ir iš virtuvės atliekų gaminti kompostą, nes jis jau įsiteršė iš tikrųjų būdamas tarp buitinių atliekų ir ypatingai tarp pavojingų, nes vis tiek mes dar nesam tokie sąmoningi ir galvaninių elementų įmetam ir visokius kalbiklius, sakyta, dėl iš ten ta tarša atsiranda. Nes šiaip tai kaip mechanizmas, kaip jisai, kaip mechaninis įrenginys, jisai pakanka, jis iš tikrųjų atskiria tą bio skaidžią dalį ir netaip jau blogai. Kai kuriuose, kur aš mačiau Marijampolį, tai tikrai pakankamai gerus kiekius, bet vėlgi tas yra solidarumas ir na, jie tikrai tų renginių negali dėti vieną kurpalių. Aš nežinau, kiek jūs matėte iš medžiagos, bet aš juos, kadangi visus apvažiavau, tai beveik visus, nes ta Kėdainius buvo pamiršęs, kai jūs ir sakė. Tai labai skirtinga situacija, labai skirtinga. Mane labai stebino, kodėl, pavyzdžiui, Marijampolė yra tiek bioskaidžios dalies. Ir aš pradėjau kalbėti su gyventojus, sako, ką mes vis tiek mokam už konteinį. Tai ir primetė ir runkelius, ir šienavimo visą dalį, nes mes, sako, sumokėjom. Mes jau tikrai maždaug, tuščio konteinerio tai nepaleisim. O kitose vietose, kur ten yra labai maža dalis, nes žmonės susitvarko. Nu, ta prasme, ta bioskaidžia dalį, tie, kurie turi individualius namus, kaimuose, kaimiškose vietose, susitvarko ar taip, jie nemeta, nes nu, nėra prasmės. O kur yra, kur jie tikrai, kur aš matau, kad tie renginiai veikia taip, kaip nu, jie buvo suplanuoti, tai yra didieji miestai. Ta rodo ir statistika, kad didžiosios miestuose kaip ir nėra tos problemos. Na, bet ką darys užteršta biomase, tai dabar jos deda tipo stabilatas į savartynus, tai čia, nu, ko, apėjimas, sakykime, pervadinti netlieka, bet faktas yra ta pati atlieka. O koks būtų sutvarkymo būdas, tai nežinau, vienas, aišku, visada yra deginimas. Jeigu mes pasiektume kokybės, ką aš norėčiau, kad būtų pasiekta, tai tada, aišku, turėtų būti kompostas. Tas būtų geriausias sprendimas, jeigu mes galėtume jį naudoti kompostą. Šiandieną
šiandieną tas parametrai niekaip neleidžia. Bet dauguma atliekų rūšiavimo gamyklų, na, išskyrus didžiosius miestus, kaip jūs sakėt, gana smarkiai atsilieka nuo projektinių pajėgumų. Tai reiškia, kad buvo planuojama, kad jos apdaros daug daugiau atliekų, negu apdaroja iš tikrųjų. Ką tai rodo? Ar tai rodo, kad tų gamyklų tiesiog yra per daug? Tai rodo, pirmiausia, tai dėl ko aš esu pakankamai piktas, tai yra pačių ekspertų, vadinamų ekspertų, kurie darė tas galimybės studijos neatsakomybę. Ir aš nežinau, kiek tai buvo įtakos politikų, kiek buvo iš tikrųjų ekspertų, nes na, toks jausmas, kad kiekvienas norėjo pasimti didesnę investicijų dalį, atsiriekti savo ir pasistatyti tos įrenginius. Taip. O ką dabar matome? Mes turime vietovę, kur yra pusė ar net mažesniais pajėgumais dirba tos MBA. Ir tada viskas, ir efektyvumas mažėja, ir kainos didėja, ir kompromituoja pačią sistemą. Na, ta prasme, viskas guls ant į tarifą. Ir dabar pyksta, kad tarifas didėja čia su mūsų valstiečių atėjimu į valdžią, bet jisai buvo užprogramuotas, va tie kiti spastai buvo užprogramuoti prieš tai buvus. Ir jam buvo ir vienas iš tai, tai jie kainuoja, yra žmonės, yra elektros energija, ir galų gale pačių įrenginių eksploatacinės sąnaudos, yra turi kainą, ir tą reikia turėti mintyje. Bet tai vis tiek MBA gamyklų statybos buvo politinis sprendimas ir tas skaičius, na, galutinai, tai buvo politikų priimtas sprendimas statyti būtent tiek, būtent 10 gamyklų. Galėjo būti 11 gamyklų, tai dar gerai, kad Tauragė nespėjo pastatyti. Ar jūs turit kažkokį paaiškinimą, nu, kodėl buvo pasirinktas toks didelis skaičius? Negi tikrai tuo metu atrodė, kad, na, jos veiks pilnu pajėgumu? Aš turiu paaiškinimą, kurį visą laiką mačiau, dar būdamas kitoj stalo pusėje ir kitoj barikado pusėje, tai yra, kad netrūksta mums idėjų ir ką daro, kas vyksta visą, vyko ypatingai su Europos struktūrinė parmana, tai viskas investuojama į sienas arba į kažkokius įrengius, į kietus dalykus. Nereikia čia daug išminties, ateina technologija. Labai greitai pastatėjai, žinai, ten jeigu reikia, va, ir savus interesus įsileidai, ir visi gerai gyvena. Bet daug daugiau intelektų ir daug daugiau pastangų reikės įvesti tą patį pirminį rūšiavimą ir skatinti. Na, kodėl mes negalėjome padaryti tada, kad gerai, sako, daugiabučiuose nerušiuos maždaug, nes kaimynas to nedaro. Nu, tai bet įsivesk maišeliais, barkodais, kiekvienas mato, kuris taip prie gyventojų pridėks sąskaitų. Na, informaciniam technologijom šiandieną suvaldyti tas atliekų srautus tikrai gali. Nu, tik pagalvoti, kad ir tada jos buvo, tos pačios informacinės technologijos. Tai eini ir žiūri, nes pagal aplinkos sauginę ir visas pasaulis sako, pirminis rūšiavimas yra pats geriausias ir visada mes sakėm, būdami dar nevyriausybininkai tą patį. Tai gal jūs turit politinį vertinimą, žiūrint dabar atgal, buvo pastatyta už 127 milijonus tos 10 gamyklų, kurios veikia neefektyviai. Gali būti, kad dalis bus uždaryta. Kas yra atsakingas už tai? Tas, kas buvo valdžioje, tai šito vietoje tai ar kartais singumas. Tai jum atrodo, na, ar jūs nemanot, kad tas vat, didelis skaičius galėjo būti pasirinktas todėl, kad na, reikėjo kuo daugiau pinigų įsisavinti? Nes ir buvęs ministras, sako, čia ne Mazuronis, čia ne mūsų pinigai, čia Europos Sąjungos pinigai, reikėjo įsisavinti Europos Sąjungos pinigus. Ar tai yra normalu, ta prasme, tiesiog įsisavinti? Aš tą panašiai ir sakiau, aš tam ir pridėjau, kad jeigu tikslas yra įsisavinti pinigus, tai tada greičiausiai įsisavinti per infrastruktūrinius projektus. Ir aš atsimenu dar senais laikais, kai apskritai buvo kuriama ta atliekų tvarkymo sistema, ta 10 regionų. Ir tada mes sakėme, žiūrėkite, jeigu jūs investuojat jau į savartyną, tai susitvarkykite su kompostavimu, su biodujų išimimu pradžioje, nes tas jūs tą matote. Ir dabar staiga atsirado ta MBA kaip panacėja, be kažko, nes, nu kur yra, nu visa bėda yra, kad nėra to nuseklaus planavimo, kuris būtų tęsiamas iš nuo kadencijos iki, kad prasme, per kadencijas ir tada tu matytum. Dabar atsiranda kiti veiksniai labai greitai ir deginimo įmonės. O deginimo įmonės kas yra? Tai iš tikrųjų yra, sakykime, virtualus savartynas. Tai ten suplauks ką atliekos. Tai dabar klausimas, ką daryti su visu 110 apskritai su savartynas. Nes visai kita logika. Atliekų srautai kitaip judės. Aš kaip tik norėjau klausti, nes yra problema dėl kietojo atgauto kūro, tai yra vadinamosios degios frakcijos, kurią pagamino tos MBA gamyklos.
Ir MBA gamyklų pristatėm Lietuvoje 10, deginimo gamyklų taip ir nepastatėm daugumoje tik Klaipėdai, kurios pajėgumai neleidžia deginti. Na ir tas kūras yra masiškai sandėliuojamas tiesiog, guli ir gal metus, du, trys bus sandėliuojamas, čia operatoriai ir atliekų tvarkymo centrai reikia, nebeturim kur dėti. Vilniuje buvo kilus didžiulė atliekų krizė, šiukšliavežiai stovėjo, nes operatoriai sako, mes neturim kur dėti. Kaip jūs vertinat visą šitą situaciją? Dvejopai. Pirmiausia, vėl turiu pasikartoti darbinį spastą, kuriuos jūs ką tik įvardinat. Nes spastai tame, kad finansavimo sutartį jie turi tą padaryti. O nieks nevertino, kad deginimo renginių to nebus. Arba sakė, kad jie bus, bet jie vėluoja, tempiasi. Tai vienas dalykas, kaip aš vertinu, vienas dalykas. Operatorius yra verslo subjektas. Ir verslo subjektas pasirašydamas sutartį turėjo įvertinti, kuris sėdės. Jie prisimėsi pareigomis, kad jos saugos ir pasaugos iki tol, kol bus valymo renginiai, ta deginimo renginiai. Na, dabar ir prasideda visokie šantažai, kurios dėti. Ta prasme, kad čia bus baisu, pelės sugrauš, suirs ir kas turi spręsti. Permeta vėl mums atgal, nu ne, tai jūs esate verslo subjektas ir galvokite, nes jūsų buvo rūpestis. Yra tokių tarpinių sprendimų, kur mes ieškom kompromisų tam pačiam Vilniuje, nes kiekiai nesulyginami ten su kokio nors mažo regiono atliekom, bet tas yra tas sąlyginai laikinas pasaugojimas dabar kaupia. Na, tikėmės ir ne tai, kad tikėmės, mes reikalavom garantijų, kad jie būtų paskui išimti iš tų kaupų, bet yra vienas dalykas, kurį reikia nepamiršti, kad kietas atgautas kūras gali būti saugomas neilgiau negu 3 metai. Tai tas 3 metų terminas pradeda kapsėti, jau metai beveik praėjo, kai kuriems. Nu, nes ne visos, kai kurios įmonės veikia metus, kai kurios dar nepilnus, bet jau, šiandieną matyti visos metus veikia. Na, tai reikia turėti šitą mintyje. Ir kai kurios gerai susitarė su per tuos į Klaipėdos įmonę išveža, kad tas nesuėtų, bet Vilnius, kurio kiek yra didelė rizika, kad vėl nebūtų pažeidimai ir kad nereikėtų. O tai gerai, o tai kas bus praeis 3 metai, na, hipotetinė situacija, kur dar deginimo gamyklų neturim, kuras toliau, ką su juo reikės daryti tada? Tai yra du sprendimai, arba tas operatorius randa, ta prasme, eksportui, kur iš eksportos, kur išvežti vienas dalykas, arba kitas yra neišvengiamai tada jau laidama savartinė. Tiesiog visam laikui. Visam laikui. Oho, tai čia gali būti didelė ekologinė bėda. Nu, ekologinė kaip nebus, nes savartynas prieš tai buvo visai nerušiuotas. Nu, bet čia tik tai, kad prasmės nėra šito viso veiksmo. Nu, dar pamatai didesnį beprasmingumą. Viso tų MBA egzistavimo. Dėl to mes ir siekime, kad nebūtų šito dalyko, kad jau bent ekologiniai tikslai būtų pasiekti, kad aplinkosauginiai tikslai būtų pasiekti. Aplinkosauginiai tikslai, tai kurie? Na, ta prasme, kad jau tas, kas yra atrušiuota, ir skirta deginimui, būtų sudeginta, sutvarkyta. Neliktų savartinė, nes savartinė yra pas blogiausias. Mes jau kalbėjome apie operatorius ne kartą ir iš tikrųjų yra didelė bėda su operatoriais. Klaipėdos operatorius bankrutavęs, bet su jo sutartis prieš tai buvo nutraukta dėl įsipareigojimų nevykdymo. Marijampoliai du kartus norėta nutraukti sutartį, vieną anksčiau, kai viceministras Tvarkietis Genevičius išgelbėjo įsipareigojimų nevykdžiusią įmonę ir dabar vėl atliekų tvarkymo centras sako, kad operatorius nevykdo įsipareigojimų, sutartis gali būti vėl nutraukiama. Tai gal parodo, kad tie operatoriai tikrai buvo gana nepatikimai pasirinkti, jeigu jie bankrutuoja arba nevykdo įsipareigojimų, kaip jūs operatorius vertinat. Na, mes pokalbėjom apie tai ir pradėjom, kad aš sakiau, kad man kyla klausimų, kaip statybininkas gali būti geras statybininkas gali būti to pačiu geras atliekų tvarkytos. Na, tai va rodo šitie pavyzdžiai. Apskritai kalbant apie MBA skaičių gamyklų atliekų rūšiavimo, jūs taip esate sakęs, gal 3 užtektų didesniuose miestuose tų gamyklų, sakėt, kad bus ruošiamas naujas atliekų tvarkymo planas, ar tai reiškia, kad tikrai dalis gamyklų, kai jau bus praėjęs tas Europos Sąjungos terminas 5 metų, kad nereikėtų gražinti paramos, tai dalis gamyklų gali būti uždarytas? Gali būti uždaryta arba gali būti kitaip jos įdarbintos. Na, tarkime, toks pavyzdys, jeigu mes žiūrėtume, ką kalba, kad jeigu būtų Vilniaus
Vilniaus atliekų deginimo įrenginio atveju, jeigu jisai bus pastatytas, tai tada jisai turėtų tvarkyti ir Vilniaus, ir Utenos apskrities. Tai Utenos apskrityje, tai arba Utenos MB, jisai turi labai gerą bioskaidžių atliekų sutvarkymo dalį. Ir turi ir biodujas išgauna, ir turi kompostavimo dalykus. Tas pats yra Lietuvoje. Tai šitoje vietoje galima galvoti, kaip įdarbinti, nes ką mes matom, pavyzdžiui, Utenoje bioskaidžios dalies yra mažai. Ne, tai tada, o Vilniuje yra daug, bet jinai nėra iki galo sutvarkyta, ne, mes neturim kompostavimo dalykų. Tai tada nu, galvoti, kaip persikeisti, jeigu tenai, tada darai tam MBA labiau sutvarkymo bioskaidžios dalies, o čia labiau antrinio rūšiavimo. Dabar, prasme, visokio gali būti sprendimo, čia aš taip, žinot, pasakiau tą skaičių labai spontaniškai, matydamas bendrą dalyką, bet aš manau, kad... Ir kita vertus, technologijos yra nevienodos, jeigu jūs pastebėjote, vienas turi vieną, Vilnius ten turi, sakykime, kažkokį su spektru, kitur yra visiškai mechaninis, kai kur netrankom yra perrušiojama. Tai vėlgi reikia pažiūrėti, kurios efektyvesnės ir kokiam segmentui jos yra efektyvesnės. Ir tada gali išnaudoti, bet taip iš šios dienos perspektyvos, arba tą, ką matome skaičius, ten, kur yra tikrai mažiau negu 50% apkrovimas, na, tai tada jau jų egzistavimas tikrai yra po didelių klaustukų, ypatingai turint mintyje, kad kai kurios regionuose gyventojų stipriai mažėja, arba jie labai seniai. Bet tai, va, ką jūs ką tik pasakėte, kad gamyklų skaičius gali sumažėti. Na, pastatėme už daugybę milijonų tas gamyklas, jos paveikė apie metus, dar paveiks kelerius metus, kol sukapsės tas Europos Sąjungos terminas ir tada jos gali užsidaryti. Ar tai nėra pinigai išmesti tiesiogiai į balą? Pilnai sutinku, dėl to mes norime taip pat ir vertinti, nes gal kai kuriais atvejais gal bus daugiau prasmės jas uždaryti anksčiau ir gražinti pinigus, negu jos operuotų ir daugiau tą prasme kainos per operaciją, per valdymą. Ta prasme, šitas klausimas yra mūsų yra klausimas, kad mūsų galbūt gražinti Europos Sąjungos lėšas. Gali būti pigiau, negu išlaikyti tą laikotarpį. Tai yra dar ketverius metus. Taip. Ta prasme, šitą klausimą mes keliam savo ir kelsime tikrai užduotį, kurie turės, tiek ekspertam, kurie turės rengti tą atliekų tvarkymo planą. Jūs visada ir be ministro karjeros dirbote su aplinkosauga. Gal žinote, kaip yra kitose Europos šalyse? Ar yra dar kažkur, ar kai kurie sako, pavyzdžiui, tvarkos ir teisingumo partijos ministrai ir viceministrai sako, niekur Europoje nėra išgyvenama be atliekų rūšiavimo gamyklų. Kaip yra Europoje? Ar tokia proporcija statomas? Yra tos, iš tikrųjų, yra tos atliekų rūšiavimo gamyklos tikriausiai visose vakarų Europos šalyse. Aš pats keliuose esu lankęsis, dar prieš tai, prieš būdant ministru. Bet aš noriu pabrėžti ir ką mes pamirštam, iš tikrųjų ir Europos šalis eina į didesnį koncentraciją pirminio rūšiavimo ir ta prasme siekis yra ta mechaninė biologinė apdorojimo turėti mažesnius jų darbinimus. Ir tie visokie mechanizmai, tai vieni turi tos maišelius, kiti turi atskirius konteinerius, kiti turi dar kitas sąskaitos sistemas, jau daugiabučiuose, nes visa problema viso Europoje susidurime yra ten, kur yra tas kolektyvinis konteineris, jeigu tai būtų galima, ten, kur visi metai bendra. Ten, kur yra individualiuose namuose, tai ir Lietuvoje, tarp kitko, yra visai nebloga situacija, ir Europoje dar geresnė. Ten visi susitvarko ir žodžiu. Na, bet ten, kur miestai, kur megapoliai, kur sakyta, va, jie turi tas. Tai prie dėlių miestų yra. Bet jie eina sąmoningiai, aš labai tikiuosi, kad ir mes sąmoningėsim ir jis link to, kad bus pirminis ir kuo mažiau darbinsim MBA, to visiems bus geriau. Norėčiau jūsų paklausti ir tokio politinio vertinimo, apie kurį jūs gana mažai išnekate. Na, jūs tikriausiai girdėjot apie buvusį viceministrą Almantą Petkų, kuris buvo tiesioginiais verslo ryšiais, tiek piniginiais susijęs su atliekų rūšiavimo gamykla stačiusiu verslininku. Kaip jūs pats iš šono vertinate tą informaciją aplinkos ministerijos vadovybei? Tokie dalykai vyksta. Vyko. Vyko, taip. Nes jeigu vyktų dabar, tai tikrai nedirbtų tokie žmonės ir net mažiausias šešėlis būtų labai, labai didžiai ištirtas. Ir aš tikiuosi, kad jau mūsų kadencija to nebus. To labai norėčiau ir linkėčiau, ta prasme, turint mintį ypatingai politinio pasitikėjimo. Dėl to mes rinkomės labai atsakingai. O kai vertina, na, tai tas darbo, atsiprašau, dar tvarkos ir teisingumo, aš šiaip abiejų tų partijų šleifas visą laiką, jisai buvo toksai.
neaiškus ir visi žinojo, kad kažkoks ten kabelis. Tai labai tikiuosi, kad, vien, nu, kad bent šitame epizode bus atvertos atsakyti visi klausimai ir norėtųsi tą istoriją nu, pabaigti, gerai, kad jos nesikartotų. Ir daryti visas prevencijas priemonės, nes mes dabar dirbame, bet to mūsų kažkas dirbs. Ir vėl nesinorėtų, kad europinė parama arba valstybės parama būtų taip, su ją taip elgiamas. Gerai, bet jūs puikiai žinote, kaip viskas vyksta ministerijoje, kaip priiminėjami įsakymai, ką daro viceministrai. Dabargi ir Mazuronis, ir Almantas Petkus konkrečiai. Almantas Petkus sako, kad aš... Taip, aš kuravau atliekų sritį, bet aš visiškai nesusijęs su MBA gamyklomis ir visiškai nieko negalėjau padaryti tą linkmę. Ar jūs patikėtumėte tokiais žodžiais? Ne, aš nepatikėčiau, nes ypatingai visi ministrai turi daugiau įtakos negu ministras, jeigu taip visiškai atvirai, nes ministrui yra vis tiek tas bendras koordinavimas ir mes į tas detalės tiesiog fiziškai, nes, bet aš nespėjau ir negaliu, bet viceministrui toks darbas, jie turi žinoti detalės. Viceministras tikrai gali pakoreguoti vienas ar kitas finansavimo taisyklės, gali turėti įtakos vienam ar kitam kažkokiam sprendimui, kuris eina žemiau ir tas... Kaip pasakyti, instrumentai yra nemaži. Galbūt tuomet būtų verta ministerijoje peržiūrėti senų viceministrų sprendimus, padaryti kažkokią kontrolės, vidinį patikrinimą, kokius sprendimus jis priėmė ir ar tai nebuvo. Nu, milžiniškas darbas būtų, neįsivaizduoja apimties, jeigu, kaip pasakyti, ką reiškia peržiūrėti ten nuo tūkstančiais teisės aktų, o dar sužinot, koks jo yra sąsaja su kažkokiu vienu dalyku, tiesiog neįsivaizduoja apimčių. Kad verta, tai aš sutinku, nu, bet kaip tą padaryti. Čia jau neatsikalbinėjant. O kur mes pamatėm, va, kaip aš pradžioje posėdžio pokalbio sakiau, kur mes pamatėm tos pastus, na, tai yra dar vienu, sakau, dar yra keletą, kurių negaliu tiesiog Dėl galimų teisinių procesų įvardinti, bet yra. Ir šitoje vietoje mes tikrai tvarkomės ir valomės, nes ypatingai atliekų sektoriui yra tokių keistų surprizikų padėta. Apskritai, apibendrinant ir kalbant apie atliekų rūšiavimo gamyklas, ar yra kažkoks sprendimo būdas, kad jos kažkaip būtų naudingos, ar vienintelis būdas yra jas uždaryti, nes kai aš lankiausi Utenoje, tai sako, na, jeigu nebereikės, neberušiuosim komunalinių atliekų, tai mes galėtume truputėlį pakeisti statybinės atliekas ten rušiuoti, ar kažką tokio, ar yra kažkokių būdų be tų gamyklų dalies uždarimo ir srautų nukreipimo į kitas gamyklas, kažkokių perdaryti jas. Taip. Tai kai kurios technologijos leidžia, jie atsikūrių gali pasitvarkyti ir nu, ten vienas iš jų, kur sakiau, kur nu, ten akivaizdžiai yra daug bioskaidžios dalies ir jiem viską tą bendrą srautą perkratyti klausimas, kiek yra prasmės. Tai taip, viena užduotis, kuri visą laiką reikalinga, tai yra antrinių žaliavų paruošimas perdirbimui. Ir tos, kurios turi tą techninę galimybę, tai jie galėtų tą daryti. Ir manau, kad aš truputį ir prieš tai iš to klausimą atsakiau, kad galima kai kurios turtus, pavyzdžiui, jeigu mes tą pačią Uteną nukreiptume Vilniaus bioskaidžias atliekas ir ten jie sutvarkytume iki komposto, iki trašos, tai tada vėlgi jinai puikiausiai veiktų. Ir turėtų, kad nes Vilniuje tų pajėgumų, pavyzdžiui, nėra. Supratau. Apskritai kalbant apie pirminį rūšiavimą ir taromatų sistemą, ar jums netrodo, kad na, taromatų sistema galbūt pakišo koją MBA gamykloms, nes daug operatorių kaltina taromatų sistemą ir sako, štai pradėjo veikti taromatai, pas mus nebepatenka antrinės žaliavos. Čia bet kas, kai nepasiseka, iškos pilna visokių kaltininkų. Ir vienas dar pasakys, kad žmonės netaip atliekas metą, tai aišku, kad pakišu, nu, tai be kalbos, bet tai, nu, ir aš tikiuosi, kad mes pakišime, jeigu įdiegia tinkamą pirminio atliekų rūšiavimo sistemą, tai prasme, ir aš tą sakau, aš visą laiką deklaravau, tai kuo mes, jeigu mes pasieksime pirminio rūšiavimo, tai ir kainos mažės, nes nu, tada visai nepapuola komunalinio tvarkymą. Ir kokybę turėsime. Ir aplinkos sunkvirtų medžiagų kokybę turėsime geris, neužtaršt. Tai natūralu, nu, tai koja visi kiš. Tokia aplinkos, tokia logika turi būti.
Gerai, tai tikėkime, kad tas mūsų pirminis rūšiavimas ir žmonių sąmoningumas kils. Ačiū Jums už pokalbį, ačiū visiems žiūrėjusiems, iki kitų kartų.